su keturiom skilutėm, su trijom netgi. Trys skilutės. Ir tiek visko išeina. Visokiausia, reiškia, ir tuos tokius ragus. Jo, ir tuos ragus. Tokios konflytės čia yra kažkokios irgi lietuviškos, ar lietos paskutinės, ar kur kabo? Ten yra psalteris. Psalteris čia yra 16-17 amžiaus. Šitas rusiškas psalteris iš mažos atvegos. Tai bet sustygomis? Sustygomis, jo. O kas čia per... A čia tokia lyra. Čia jau toks bendratautinis instrumentas ir prancūzai turėjo ir ukrainiečiai, ir baltarusiai.